Sveiki, aš Paulius Zanisevičius iš Alytaus Dzūkijos ir jūs žiūrit rubriką Pirmas kartas. Mano pirmas kartas su Alytaus Dzūkijos apranga buvo prieš 3 metus. Pirmas varžybas, kada išbėgau aikštelę, buvo prieš Kėdainių Nevėžį. Ir irgi puikiai pamintos varžybas. Vieną tašką lyg įmečiau, atsidariau tada, tai komandą ir pizzą stačiau ir viską. Žodžiu, geri atsiminimai. Atsidūriau taip, kad gavau skambutį iš tuometinio vadovo Povilo Tamulino, kuris kvietė prisijungti prie komandos ir sakė, galbūt žaisiu regioniniai lygoj, bet sportuosiu su vyrais. Ir gavos taip, kad sportuosiu tais vyrais ir dabartinis treneris Andrejus Urlepas matomai pamatė, kad galbūt galėčiau padėti ir pagrindiniai komandai ir pakvietė žaisti LKL'ą ir taip viskas ir prasidėjo. Na, matot, atvažiavau iš nacionalinės lygos, nebuvau ir to nacionaliniai lygoj kažkoks tai labai pasiimas žaidėjas, tai gavau šansą pasirodyti elitui, gavau sutartį ir to sutartis tokia buvo tolimesnė perspektyva. Ir taip gavas, kad aš sutikau su to sutartim ir iki dabar esu čia. Šaunuolis, kad pažiūrėjai iki galo. Sek BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.